Varnas. Varnas meta iš trijų taškų zonos, meta taiklį ir sugražina pranašumą, sumetęs 2 tritaškius iš 4. Tačiau vėliau, per 20 minučių Prienuose tik tai taškai, mače su Juventus per 16 minučių vos 4 taškai. Martynas Varnas, du skaičių žalgiriečiams, o ir suaktyvinus gynybą Nevėžis iš toli jau neranda tokių progų atakuoti, kokius rasdavo per pirmosius du kelius. Štai čia vienas iš retesnių atvejų ir užkinėrais tikrai neprimina jis to centro, kuris atstovavo Šiauliams praėjusį sezoną. Pasiima kamuolį Maldūnas. 3 minutės iki trečio kėlinio pabaigos. Varnas iš viršaus įskaito Vilius Mačiulaitis taškus. Dar kartą pažiūrėkime. Op. 13 iš 15. Sumetė Prieniškiai. Martynas Varnas bergo linijoje. Va taip. Kiek potencialo turi šis rūkas. Ketvirtas. Parkeris buvo laisvas. Varnas perkybojo Radzevičių ir pelno pirmosius savo taškus. Pasiseka dabar Nevėžiui. Turėjo dimšą ūgio pranašumą. Ir privalėjo jį išnaudoti Martynas Varnas. Perdavimai, kurie buvo padaryti, iš kurių, kurie pavirto į klaidas. Bet čia koks dėjimas Martynas Varnas. Tas krepšininkas. Žais kontratakomis. Dar kartą Hersas kliūva už varžovą, labai nedaug trūko, viskas padaryta gerai. Susikūrė proga Bičkauskis. Varnas laisvas. Dar kartą meta taikliai Martynas Varnas ir vėl veikia. Ir surinkę Uteniškiai. Iš viso šiame mače yra prasižengę vos 5 kart. Varnas agresyviai, Balašovas. Nesužai užtvara dar viena. Balašovas gali pataikyti iš toli. Varnas trečią kartą iš dešiniojo krašto. Čia blogiausiai, bet safe LKL kovojantis po varžovų lenta Prieniškiai. Pasima kamuolį, o taškų nėra. Kokiu būtų Arnas Labuckas prametė iš pokrepčio. O Martynas Varnas. Tomas Dimša, tačiau Čepukaičių pelnyti taškų nepavyksta ir Nevėžis apsigina, bei pradeda dar vieną savo pozicinę ataką. Net 24 taškus per šį kelinį pelnė Nevėžis, Varnas, jo taiklus, 27-21, jie pirmauja prieš antrą nuo galo, pagal išprovokuojamas pražangas per rungtynės, čia Marius Runkauskas. Pelno taškus palindęs labai giliai po krepšio. Ohoho! Martynas Varnas skrenda. 7 taškus, tai irgi yra malonus rezervas ir toks netikėtumas Nevėžiui. Niekas neina pakovo dėl kamuolio Prienų komandoje. O štai čia rezultatas po pirmojo kelnio. Koziu prieš kur kas mažiau patyrusi žaidėja Zeidas Gerstas iš toli. Antrą kartą Kozys apsigina. Balašovas, ne, nežaidžia. Nugarai krepšį. Ko šiandien dar nepavyko padaryti? Na, gal gynybui, gal biškį agresyviau kažkur tai reikėjo sužaisti, kažkur tai protingiau subaudot. Ačiū, gerų rungtynių tau palinkėsiu tada, o mes grįžtame žiūrėti jų ir ketvirtojo susitikimo kelnio. Dar kartą. Tikrai tyčia to Adonte nedarė, jis net nematė savęs buvusio žmogaus. Nu taip, Virginijus Šeškus buvo metęs tritaškį rungtynių metu pernai, bet traumos patyręs per rungtynės. 15 taškų pranašumą. Ignas Lukošius 25 sekundės aikštėje ir 3 naudingumo balai. O čia Aidas gavo kamulio, nors tikrai prieš Varną galėjo. Oi. Perdavimas per klyną, tačiau nebuvo. Na, jis tikslus, Aidas Einikis ir čia yra tas ginklas. Na, buvo šiame sezone jau rungtynių, kuomet Virginijus Šeškus kiek perlaikydavo aikštėje. Darius Lavrinovičius šis prisirinkdavo pražangų, dabar labai panaši situacija Balašovas įkrauti. Bent jau Falleriui Cvirka turėdavo dėl gynybos, o taškų šiandieną renkasi anaip tol ne prie nuskaikopio ekipos antros linijos žaidėjai, renkasi aukštų ūgį. Taip. Turėjo ne prie nuskaikop, kėdainų Nevėžio. Prie nuskaikop renkasi aukštų ūgį ir su savo užduotimis gynyboje. A, gynyboje, taip. Ignas kartais gaudo kvapą, nubėgdamas iš vienos į kitą pusę. Na, o čia Gesevičiaus šuvis, sunkus metimas per Gabrielių Maldūną ir į greitą puolimą skuba Varnas.
Na, tačiau Gecevičius tokius metimus dažnai pataiko. Čia nori pergalių tiek žiūrovai, tiek Kėdainių komanda. Šiai dienai, štai ir atkovotas kamuolys, Martynas Varnas į greitą puolimą, atmeta Vosyliui. Pats Martynas atkovoja, netaiklų Vonadiklaus Vasiliaus metimą. Jis keisti žaidėjus ir tiesiog niekas nedeina į pagalbą, jokių dvigubinimų nėra. Taip, jokių keitimų. Martynas Varnas, 3 taškai, 40-45. Susikaupusios po truputį lipdydamo žaidimą, bando grįžti į žaidimą. Na ką mes matome ir šiandien. Austinui Ariansui dabar nepavyksta pataikyti gana neblogo metimo. Martynas Varnas parodo, kaip tai reikia daryti. Beje, net kreipiame dėmesio dėl kurių lyg ir negali net išleisti į aikštę. Šiokia tokia prabanga. Tikra tiesa. Lysta prie nuskaikop. Dvitaškį dabar pataiko Maikas. Martynas Varnas, gražus perdavimas, Nikita Balašovas. Du taškai ir Darišas Lavrinovičius su keiksmais palieka aikštelę su penktąja asmeninė pražanga. Piktas. Prašo kamulio Balašovas, ar čia krenčia prieš jį Varanauskas? Reikėjo duoti du baudos metimus. Austinas Ariansas lieka rungtyniauti pirmajame rungtynių kelinėje. Grantas vėl su kamulio. Daug žaidimo, manau, bus per šyginėje šiandien Skaikop komandoje. Dabar Varnas perima kamuolį ir stengiasi greitinti iš karto ataką Martynas. Pražanga Malcolmui Grantui ir dabar čempionate Haroldui dar reikės palaukti. Netaiklus jo šūvis. Grantas lenda iš už užtvaros ir metimas iš eigos. Sarginių žaidėjų suolelio. Niekas kitas. Lyderio stafetės neperima. 10-13 komandos taškų yra pelnęs Herstas, o čia Kšištofas Lavrinovičius pasirodęs aikštėje savo į tritaškį prameta. Pirmą kartą matome taip savo antruosius šansus besikūrančius Nevėžio krepšininkus. Varnas iš trijų taškų zonos pataiko Martynas. Grantas išsikeičia ginamaisiais Nevėžis ir koks nevykęs dabar Granto perdavimas. Ir Kšištofas dabar nusileido žemyn prieš Zaidą Herstą, tačiau perdavimo nesulaukė čia. Gintaro Leonavičiaus metimas labai netaiklus. Junakovičius Varnui iš jos padėties. Varnas jau vieną tritaškį pataikė ir antrą. Du. Šiame kelinėje jis jau pataikė. Jo komandai reiktų ir daugiau. Varnas. Palei galinę liniją. Martynas Varnas. Idealiai. Serviruoja kamuolį į kitaip. Kai kopijau varžovų aikštės pusėje. Grantas karštas. Reikia jį prižiūrėti. Jo neprižiūri Nevėžis ir šį kartą labai pasiseka Kėdainių komandai. Metimas skrieja pro šalį. Darišos turi 4 pražangas, tačiau laiko lieka tik 4 minutės. Anksčiau ir vėliau Darišas tikrai, manau, kils nuo suolo. Minėtas į jam puikiai pažįstamą metą pro šalį. Lipkevičius atkovoja kamuolį. Nevėžiui be abejo prasiženginėti dar tikrai nereikia. Varnas perima kamuolį. Mina tikrai liniją regimantai. Varnas gražins kamuolį. Zaidas Herstas. 3-3 šiandieną pataikė Zaidas. Dabar realu jo, kad liks dar vieną metimą prieš Gecevičiaus gynybą. Herstas žingsniukas atgal, metimas skrieja pro šalį. Minėtas atkovoja kamuolį polime ir išsaugo dar savai komandai galimybės. Varnas! Martynas Varnas. 3 taškai ir Virginijus Šeškus išnaudoja savo paskutinę minutės pertraukimą.